Atėjo šiltasis metų sezonas, kuomet prasideda atostogų lauko pramogų ir linksmybių metas. Sveikatos kodo laidose jau pasakojame apie vieną iš vasaros pramogų – bebro kelias. Tai ekstremalus bėgimas, kurio metu dalyviai turi nugalėti ne tik savo konkurentus, tačiau ir įveikti sudėtingą bei pavojingą gamtos kliūčių ruožą. Žygeivių ir sporto klubas Dumblas jau 5 metus organizuoja šį ekstremalų bėgimą ir kasmet susidomėjusių šią pramogą dalyvių skaičius auga. Prisiminkime, kas tai bebro kelias ir kodėl verta jame dalyvauti. Jau prieš 10 metų pradėjom organizuoti žygius, kliūčių ruožą ir iš to gimė mintis, kad reikia padaryti tokias varžybas, kad galėtų žmonės įveikti laikui. Ir būtent su mūsų veikla viskas buvo panašu ir dėl to pradėjom. Sezonas atsidaro gegužės mėnesį, baigėsi spalio mėnesį ir pas mus galima užsisakyti kliūčių ruožą ir žygį pelkėmis. Tai iš tikrųjų reikalinga turbūt labiausiai ištvermė. O iš pačių psichologinių, tai nebijoti pasakyti savo, jog aš galiu. Tai reikia ir turėti ir ištvermės, ir jėgos, ir mokėti perlipti kliūtį, ir peršokti, jeigu galima kliūti. Esmė, turi būti kūnas tiek mobilus, tiek ištvermingas, tiek greitas šiuose varžybose. Vienas iš drąsuolio nepabūgusių gamtos iššūkių žinomas televizijos ir kino aktorius Marius Repšys. Pasak Mariaus, jam nebaisu dalyvauti tokioje pramogoje, o pasitelkęs savo gebėjimus, jis netgi galėtų įveikti visus priešininkus ir nugalėti bebro kelyje. Iš tikrųjų, aš noriu laimėti, ta prasme, aš esu azartiškas. Jeigu aš jau darau, tai tikrai jau darau iki galo kažką. Bet aš, aišku, čia ten yra tokie žmonės, kurie ten bėgioja, nežinia, maratonus ir užsiminėja, aišku, aš nelaimėsiu, ta prasme, čia be šansų. Bet jeigu aš tam ruoščiausi, tai šansų yra, man atrodo. Ne tik Marius nepabūgo mesti iššūkio gamtai, pasirodo bebro kelio išbandymai yra nebaisus ir gležnoms merginoms. Šių metų bėgime savo jėgas, fizinį pasirengimą ir ištvermę nutarė išbandyti ir kūno rengybos trenerė, modelis, televizijos ir kino aktorė Jolanta Leonavičiūtė. Skubu jums pristatyti, gerbiami žiūrovai, tiesiog nekantrauju pristatyti tą gražiąją mūsų Jolantą Leonavičiūtę, kuri tik čia kabojo aukštyn kojom ir noriu jos paklausti iš karto. Ką jūs galvojate apie bebro kelią? Ko jūs ten susiruošėt? Ką jūs ten rasite? Tai bus 2 kartas, kai aš bėgsiu. 1 kartas buvo praeitą vasarą. Ir buvau tikrai labai ir patenkinta. Bėgau 10 kilometrų. Čia tiesa? Taip, yra nuotraukus, labai daug tų nuotraukų ir odeta pašvelnesnė. O manikiūrai kaip? Taigi nusilaužote, alkūnės nusibrozdinote aiškiai, koje susižeidėte? Ne, nagučiai pas mane vis laiką trumpi. O persilakuoti aš galiu bet kada. Nieko tokio, kas mane patiktų, tikrai nebūna. Aišku, kažkiek tai žalėje supjausto rankas, kojas truputėlį, bet čia toksai... Jolanta, aiškiai bėgote dėl reklamos. Prisipažinkit šiandien. Ne. Mes atvirai kalbam. Aš niekur nesireklamavau. Visų pirma, bėgau dėl savęs, nes ir pati mėgstu labai daug bėgioti. Iš tikrųjų, bėgimą laukiu, kada atšils orai. Bėgioju kokius 5-7 kilometrus beveik kasdieną. Ir vis tiek norisi kažko tokio truputėlį įdomiosnio su tom užduotim, kad ir tos kliūtis, nes esu sportiška jau nuo vaikystės. Tai yra savęs nugalėjimas, kad aš tai padariau ir tikrai rekomenduoju visiems išbandyti bebro kelią, nes tai kažkas tokio kitokio. Juk Jolanta, vis tiek ruošiesi, treniruojasi visus metus, kad būtum pajėgita viską ten nugalėti. Aš visą laiką ir treniruojasi, ir daug, ir man labai patinka sportinė veikla, tas fizinis aktyvumas toks didesnis, negu galbūt įprastai žmonės sportuoja. Ir tai, kad nėra kažką per daug ką ruoštis, tai laukiu šiltų orų, kada atvės. Ne atvės, o jo, o gal ir atvės. Gal. Jo, atšils. Nes kas nežino, su mūsų orais, tai gali ir kokį gegužės prisnikti. Tai va, tai laukiu, kada tikrai orai atšils ir galėsiu pradėti bėgioti ir tai bus savotiška treniruotė. Reikia nepamiršti, kad bėgant bebro keliu būtina pagalvoti ne tik apie kliūtis, bet ir apie savo sveikatą. Neretai dalyviai neįvertinę savo fizinio pasirengimo ir galimybių sukelia tiesioginį pavojų savo sveikatai. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį ruošiantis dalyvauti įvairiose bėgimuose? Ar derėtų apsilankyti pas medikus ir pasitikrinti sveikatą prieš tokias pramogas? Prieš nutariant dalyvauti ar tai maratone, ar kokiame kitame labai intensyviame fiziniame krūvėje,
reikia pagalvoti, ar nepatinki į tą didelės rizikos grupę. Tai yra, jeigu, tarkim, yra nustatyta padidėjusio kraujospūdžio lyga, jeigu žmogus žino, kad kraujospūdis kartai šakinėja iki didelių skaičių, jeigu yra šiuo metu arba yra buvę ritmo sutrikimai, tokie kaip prieširdžių virpėjimai, ekstrasistolės, jeigu žmogus kartais jaučia permušimus, taip pat, jeigu yra nemažas antsvoris arba nutukimas, jeigu yra tam tikrą laiką neturėta jokio fizinio krūvio ir tiesiog yra širdies raumuo ir visas organizmas atpratęs nuo fizinio krūvio. Tai yra, mes laikome fizinio krūvio stoką tuo met, kai žmogus turi mažiau nei 30 minučių reguliaraus fizinio krūvio daugumą savaitės dienų. Taip pat, jeigu yra anksčiau diagnozuota širdies ar kraujagyslių liga, tokiems žmonėms yra ypatingai didelė rizika. Aš jau nekalbu apie tos, kurie yra sirgę miokardo infarktų arba koronarinė širdies liga, krūtinės angina, kuriems yra atliktas operacijas arba implantuoti į širdies kraujagyslės stentai. Padidintos rizikos asmenys turėtų vis dėlto prieš didelį staigų krūvį pasitarti su geriausiai šeimos daktaru ir turėtų būti patikrinta bent jau arterinis kraujospūdis, ar jis nėra per didelis, ar nėra šiuo metu, ar buvę ritmo sutrikimų. Aišku, idealiu atveju reikėtų užrašyti ir elektrokardiogramą, pasižiūrėti, kaip jie atrodo. Prieš maratoną arba prieš bet kokį panašų didelį fizinį krūvį, aš kaip kardiologė dažniausiai rekomenduoju pacientams netgi atlikti fizinio krūvio mėginį, tai yra taip vadinama veloergometrijos testą. Dar noriu priminti, kad labai labai dideli fiziniai krūviai, jie gali ne tik pažeisti širdies kraujagyslių sistemą, bet pažeisti skersaruožius raumenis ir yra buvę tokiu atveju, kai dėl skersaruožių raumenų pažeidimo, griuvimo atsiranda inkstų nepakankamumas ir tą reikia prisiminti. Organizmas turi būti adaptuotas ir paruoštas. Kitose laidose susipažinsime ir su daugiau drąsuolių, kurie nepabūgo bebro kelio iššūkį ir užsiregistravo šių metų bėgime.